Krašto apsaugos ministras premjerė įteikė atsistatydinimo pareiškimą. Arvydas Anušauskas rytoj susitinka su prezidentu Gitanu Nausėda. Vokietijos ir Prancūzijos lyderiai po viešo ginčo dėl paramos Ukrainai sako sutarę, kad Rusijai būtina neleisti laimėti. Steigiame naują pajėgumų koaliciją dėl tolimosios raketinės artilerijos. Vilniuje atsisveikinama su Ukrainos fronte žuvusiu savanoriu Tadu Tumu, šaukiniu milžinas. Kilus pasipiktinimui dėl tarpinių 11-okų patikrinimų, švietimo ministras sako, jie stabdomi nebus. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, eteryje penktadienio panorama apie svarbiausius šios dienos įvykius. Kviečiu žiūrėti. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas premjerį įteikė atsistatydinimo prašymą. Savo sprendimo ministras šiandien nekomentuoja. Premjerė situaciją žada pakomentuoti pirmadienį. Anušauskas rytoj pasiprašė susitikimo su prezidentu tada ir žada pateikti daugiau detalių. Ministrus premjero teikimu skiria ir atleidžia prezidentas. Premjerė teikimo dėl Anušausko atleidimo prezidentui kol kas nėra pateikusi. Apie tai plačiau vėliau ir panoramoje dienos temoje. Vilniuje atsisveikinama su Ukrainos fronte žuvusiu savanoriu Tadu Tumu, šaukiniu milžinas. Tumas yra pirmasis kare Ukrainoje žuvęs lietuvis. Jo palaikai į Lietuvą parvežti po atsisveikinimo Kyjive. Tumą pažinoja, ar kartu tarnavę prisimena jį buvus tikro patrioto pavyzdžių. Lietuvos kariuomenės Šventojo Ignoto bažnyčia. Jos koplyčioje atsisveikinama su Lietuvos kariu savanoriu, atsisakiusiu tarnybos, kad galėtų vykti ginti Ukrainos. Bet išlydimas kaip tikras karys. Tadas Tumas kovojo 92-osios brigados užsieniečių padalinyje. Žuvo vasario 23-ąją, rusų dronui pataikius į automobilį. Aš atėjau pagerbti laisvės kario. Mūsų visi žmonės, visi kaip vienas, yra pasirengę remti Ukrainą visomis priemonėmis. Ir ypatingai drąsūs žmonės yra pasirengę sumokėti už taip pat aukščiausią kainą. Prezidentas sako, Tadas Tumas savo gyvenimu įrodė, kad tėvynė ir jos laisvė jam aukščiausios vertybės. Šiandien visiems sunku. Tadas Tumas buvo labai drąsus. Jis kovojo už Ukrainos ir Lietuvos laisvę. Nes mes per amžius kartu kovojame prieš Rusijos imperializmą. Turime daryti viską, kad jį sustabdytume. Tadas Tumas buvo ir pasienietis. Prasidėjus migrantų krizei įstojo į pasieniečių mokyklą. Savo kurse buvo geriausias. Tai buvo pareigūnas, kuris atėjo tarnybą, kai Lietuvai reikėjo, kai saugumo situacija buvo sudėtinga. Ir šiuo atveju, kai pamatė, kad reikia pagalbos Ukrainoje, jisai irgi buvo tas žmogus, kuris nesuabejojo ir atsidūrė ten, kur atrodė jam labiausiai reikia būti. Kartu su Tumu Ukrainoje kariavęs lietuvis sako, baimė kare kasdienis jausmas, bijojo ir Tumas. Bet esą prasmė, kodėl esi ten, kur esi didesnė. Vardan visų jūsų iš tikrųjų. Vardan mano vaikų, vardan Tado vaikų, vardan viso civilizuoto pasaulio. Tie žmonės, kurie vyksta šiuo metu tokie kaip Tadas kariauti, tai jie bando užbėgti įvykiams už akių. Tokia mano nuomonė, kad niekada čia nebūtų to, kas vyksta tenai. Vienas Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių Antanas Kliunka padėjo Tumui išvykti į Ukrainą. Jam ir kovos draugams vežė paramą. Prisimindamas mūšio lauke žuvusi lietuvį, vyras sunkiai tramdo ašaras. Jo, atsisveikina, bet visą laiką man skamba monsinjoro Alfonso Svarinsko žodžiai. Jeigu niekas nemiršta už laisvę, miršta laisvė. Ir jis yra dabar tapęs 21 amžiaus mūsų kario simboliu. Žuvusio savanorio laidotuvės organizuoja Krašto apsaugos ministerija ir valstybės sienos apsaugos tarnyba. Tadas Tumas bus palaidota šeštadienį Lietuvos kariuomenės karių memoriale Antakalnio kapinėse. Vokietijos ir Prancūzijos lyderiai po viešo ginčo dėl paramos Ukrainai sako sutarę atimti iš Rusijos pergalę. Išvakarėse Emanuelis Makronas tautai kalbėjo, kad egzistencinės grėsmės akivaizdoje Europa negali rinktis pralaimėti.
Dalyvaujant ir Lenkijos premjerų, jis bandė švelninti nesutarimus su Olafu Šolcu dėl karių ir tolimųjų raketų siuntimo. Šolcas sakė, kad sutarta Ukrainai pirkti ginklų tarptautinėse rinkose, o tam naudoti pelną iš Europoje įšaldytų Rusijos lėšų. Dvi didžiausios Europos galybės, du visai skirtingi pasaulyje vaizdžiai ir du lyderiai, visunkiau randantys bendrą kalbą. Karas Europoje nesuvienijo Vokietiją ir Prancūziją, bet tolina. Asmeninė įtampa seniai virtus įtampa tarp vyriausybių. Vokietijos kancleris dvi savaitės ardė Prancūzijos prezidento raginimus jau svarstyti net ir karių siuntimą. Dabar pat surengė susitaikymo derybas ir tikina bendrą, kada bus siekia padėti Ukrainai, bet nesikišti patys. Aišku, kad remiame Ukrainą, bet ir aišku, kad su Rusija patys nekariaujame. Bet iš vakarėse per didžiasias televizijas Makronas tautai pareiškė, kad norint karo išvengti, reikia jam ruoštis, nes laimėjęs Putinas Ukrainoje nesustos. Kad nelaimėtų, vakarai turi būti pasirengę padaryti viską. Jei šiandien nuspręsime būti silpni, kaip prieš mus tasai, kuris neturi jokių ribų, kuris peržengia visas mūsų nustatytas ribas, o mes sakome jam naiviai neįsiu toliau negu čia ar ten, tuomet spręsime ne dėl taikos, bet dėl pralaimėjimo. Lenkijos premjeras, prisijungęs prie dviejų didžiųjų galybių, sako, kad tikrasis solidarumas su Ukraina yra ne žodžiai, o amunicija. Kai vis auga abejonės ar Amerika dar bus įsitraukusi, vadinamajam Veimaro trikampiui, trims sostinėms, pasak Donaldo Tusko, tenka užduotis mobilizuoti visą Europą. Europa ir mes kaip Veimaro trikampis jaučiame atsakomybę už kuo geresnę transatlantinių santykių ateitį. Ir tuo pat metu suprantame ir priimame, kad niekas nuo mūsų europiečių pečių nenuims atsakomybės už mūsų saugumą. Makronas atmetė popiežiaus idėją dėl taikos kelti baltą vėliavą, nes Rusija tapo priešininkė, kuri nori plėstis ir nesustos. Vakarams esą atėjo laikas priešintis. Po derybų Berlyne jis kartojo, laikai tokie rimti, kad nebeatmeta nieko. Tai rimta akimirka, prasideda nauja epocha ir mes ją pasitiksime deramai. Tai, kad šią dieną mes visi trys esame vieningi, vienodai aiškiai vertiname padėtį Ukrainoje ir pasiryžę niekada neleisti Rusijai laimėti, o Ukrainos žmonės remti iki galo yra stiprybė mums, mūsų tautoms, mūsų saugumui ir mūsų Europai. Kai Šolcas pabrėžia, kaip svarbu atsargumas, Makronas kas kart vis aštriau kalba, kad Europa turi atsimerkti ir suprasti, ateina laikai, kai teks nebūti bailiais. Ir priekaištauja, kad kiti dar nenori matyti artėjančių tragedijų ir to, kas pastatyta ant kortos. Vertiname Prancūzijos strateginį protą, strateginę iniciatyvą ir supratimą, kad tai mes turime versti prezidentą Putiną spėlioti dėl mūsų kito žingsnio, o ne atvirkščiai, kaip visada. Bet Vokietija, didžiausia Ukrainos rėmėja Europoje, seniai piktina, kad Prancūzija tiekia kur kas mažiau ginklų. Paryžius nepatenkintas, kad Berlynas niekaip nenori tiekti tolimųjų raketų Taurus. Kompromisas – Amerikos vadovaujama Ukrainos ginklavimo koalicija išplėsti, kad Šolcas nesijaustų vienišas dėl lemiamų sprendimų. Ramšteino formatu steigiame naują pajėgumų koaliciją dėl tolimosios raketinės artilerijos. Vienintelės Europos Sąjungoje brandolinės galybės vadovas Makronas kaip savo misiją mato įtikinti ir savo rinkėjus ir svarbiausia bendrijoje partnerę, kad laikai pasikeitė ir norint saugumo nebebus įmanoma aukotis tik tiek ir padėti Ukrainai tik tiek, kiek dabar. Kilus pasipiktinimui dėl 11-okų tarpinių fizikos ir matematikos bei lygio patikrinimų, švietimo ministras sako, jie vyks ir toliau. Gintautas Jakštas teigė su komanda atsiprašantis, kad kai kurių patikrinimų užduotys galėjo būti nekorektiškos ir sako, kiekvieno tarpinio patikrinimo užduotį vertins komisija. Bus peržiūrėtos būsimų tarpinių patikrinimų vertinimo instrukcijos. Nepaisant aštrios kritikos dėl tarpinių 11-okų patikrinimų, kurie sudaro didelę dalį brandos egzamino, švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas nuomonės nekeičia. Toks mokinių patikrinimo būdas turi būti tęsiamas. Principinis mūsų siūlymas šiandien yra, kad tarpiniai vyktų toliau ir kad jie vyktų taip, kad atitiktų tarpinių patikrinimų funkciją. Ministerija svarsto ir siūlymus dėl tarpinio patikrinimo perlaikymo tvarkos, tarp siūlymų jį perlaikyti kartu laikant brandos egzaminą. Tai tarpinio patikrinimo rezultatu nepatenkinti mokiniai galėtų padaryti kitąmet per vasarą vykstančią abiturientų brandos egzaminų sesiją. Galbūt kaip variantas galėtų būti, jog perlaikymas būtų organizuojamas pagrindinės sesijos metu
ir būsimas jau dvyliktokas, perlaikydamas užduotį, galėtų perlaikyti per pagrindinę sesiją, gaudamas ne tik 60 taškų dalį, bet gaudamas ir likusią dalį jau popieriniame variante. Švietimo ekspertai teigia, į klaidas reaguojama per vėlai. Visi šitie darbai turėjo būti padaryti iki pirmo tarpinio patikrinimo. Ir turim labai griežtai reikalauti atsakomybės už tai, kad nebuvo tie darbai vykdyti. Apmaudu, kaip taip sakoma, parodo tam tikrą prasme irgi, kaip yra neįsiklausoma į bendruomenę, kuri bandė įspėti, kad tai bus. Ministras Jakštas ir viceministras Skaudžius dėl nekorektiškų patikrinimų užduočių atsakomybę prisima. Ministras taip pat tvirtino svarstęs galimybę atsistatydinti, tačiau pabrėžė nematantis kitų galinčiųjų išspręsti švietimo reformos krizę. Ekonomistai sako, Baltarusijai stabdant importą iš Lietuvos didelių problemų nebus. Lietuviškos prekės nesudaro ne pusės procento viso eksporto. Politikai teigia, žala bus padaryta tik patiems baltarusiams. Lukašenkos režimas pareiškia, kad importo draudimas taikomas daugeliu prekių nuo maisto produktų iki statybinės įrangos. Prieš dvi savaitės Lietuva uždarė dar du pasienio punktus su Baltarusija. Dabar Lukašenkos atsakas – stabdomas importas iš Lietuvos. Nebeleidžiama įvežti maisto, alkoholio, drabužių, buitinės technikos, automobilių dalių ir statybinės įrangos. Pernai visas eksportas į Baltarusiją siekė 1,7 milijardo eurų. Didžioji to dalis – kitų šalių prekių pervežimas – reeksportas. Tos įmonės, kurios per Lietuvą veža prekes į Baltarusiją arba veža tas prekes per Baltarusiją į kitas rinkas, jos tiesiog ras kažkokį tai alternatyvų kelią. Reeksportas liečia Lietuvą labai nedaug, tik tai tiek, kiek to produkcija yra saugoma mūsų sandėliuose. Į Baltarusiją iki šiol eksportavo beveik 600 įmonių. Vežėjų asociacija Linava sako, kad prekės ir toliau bus vežamos, tik vežant aplink ilgės pristatymo laikas. Lietuvos transporto biznis tai kryptim važiuoja visiškai mažai ir ten iš tiesų jisai skaičius procentaliai turbūt gal 3, gal 2 procentai čia siekia viso to mūsų judėjimo, tai jisai tikrai nesudaro, jis nieko nenusveria panašiai. Bet dalis rinkos, dalis vežėjų yra, jie istoriškai tą darbą dirba, jie pripratę, jie turi įdirbi šitoje vietoje ir jie tai dirba ir jie tai matyti dirbs ir toliau. Draudžiamų įvežti prekių sąraše ir lietuviškos kilmės prekės – pienas ir kondensuotas pienas, vaisiai, riešutai, kava, vaisių sultis, vanduo, actas, trikotažo gaminiai ir tam tikra statybinė įranga – šaldytuvai ir šaldikliai. Vis dėlto lietuviškos kilmės prekių į Baltarusiją vežama itin mažai – 66 milijonus eurų. Mažiau nei pusė procento nuo viso eksporto. Vokietija ir Lenkija praeitis metais teko maždaug po 10% viso eksporto apimčių, Baltarusijai tik 0,3 procentų. Mano supratimo, visos šios prekio kategorijos ir įmonės gali pakankamai nesunkiai rasti kitų eksporto taškų, į kurios būtų galima tą produkciją eksportuoti. Tačiau tų lietuviškų prekių, kurių į Baltarusiją vežama daugiausia, juodajame sąraše nėra. Pavyzdžiui, vatos. Vata toks įdomus daiktas, žinant, kad vyksta karas, ar ne? Tai man tokie produktai ir jų svoris ženklus padidėjimas tų produktų bendrame eksporto struktūroje, tai atrodo nelabai. Lietuvos politikai sako, kad poveikį Lukašenko sprendimas vis dėlto turės, tik ne Lietuvai. Tai, kad Baltarusijos žmonės, kurie ir taip varganai gyvena, turės galimybę mažiau nusipirkti maisto produktų, vaistų ar kitų būtinų priemonių, nu, tai tiesiog tuo sunkesnis gyvenimas jiems. Ta jiems padovanojo diktatorius. Tai, kad Lukašenka pats nusprendė nusikirsti tą labai svarbę importo rinką, tegu jisai ir sprendžia ir suvartoja to pasekmes. Baltarusija skelbia, kad panašų prekių draudimą kaip Lietuvai įves ir Latvijai. Vokietijos gynybos pramonės milžinė Rheinmetall paskelbus apie planus Lietuvoje atidaryti gamyklą, ekonomistai sako, tai stipriai paveiktų šalies ekonomiką, būtų sukurta daug naujų darbo vietų. Krašto apsaugos ministerija teigia, amunicijos gamyba leistų greičiau ir daugiau įsigyti reikiamų šaudmenų artilerijai. Tačiau ar gamykla tikrai bus, dar nėra konkrečių susitarimų. Praėjusį mėnesį Vokietijos kancleris ir gynybos ministras apsilankė naujos Rheinmetall gamyklos teritorijoje. Kitą met veikti pradėsinti gamykla, kas met turėtų pagaminti apie 200 tūkstančių vienetų amunicijos, sukurs pusę tūkstančio naujų darbo vietų. Vokietija – trečia pagal dydį ekonomika pasaulyje. Esu įsitikinęs, kad Vokietija ryšį skirti lėšų tam, kad galėtume užsitikrinti atsargų per artimiausius 5, 6, 7 metus ir galėtume apsiginti. Thank you.
Tačiau tampa aišku, kad Rheinmetall pasiryžusi ir dar didesnį plėtrai. Paskelbta, kad ir Ukrainoje žadama atidaryti 4 gamyklas. Galiausiai paskelbė ir tai, apie ką pastaruosius kelis mėnesius buvo kalbama neviešai. Pirmą kartą patvirtino savo ketinimus Lietuvoje statyti artilerijos amunicijos gamyklą. Jeigu gamyba būtų čia, mums tai labai padėtų ir apsirūpinti 155 šaudmenim ir apurūpinti kitas regiono valstybės. Pasak investuotojų forumo analitikų tikėtina, dėl artilerijos amunicijos gamyklos konkuruoja ne viena valstybė. Bet jeigu jį išties atsiras Lietuvoje, būtų sukuriama apie 3-500 darbo vietų, o investicijos galėtų siekti 100 milijonų eurų. Jeigu gamykla būtų planuotų investuoti apie 500 milijonų eurų, na, tai galim padauginti šį skaičių iš 12 ir matysim, kiek naudos ekonomikai tokia gamykla sukurtų. Gamykla be tiekimo grandinių veikti negali. Tai automatiškai atsirastų kažkoks tiekimas, paslaugos, galų galia tą gamyklą pastatyti reikia. Prasidėjus karui Ukrainoje, Europa gerokai ištuštino savo šaudmenų atsargas. Vis daugiau šalių ėmė skelbti didinančios amunicijos gamybą, tačiau analitikai kalba, kad iki šiol Europos pramonė negamina tiek, kiek reikia. Rheinmetall žvilgsnis į Lietuvą gali reikšti ir tai, kad amunicija būtų aprūpinamos ne tik Baltijos šalis ar Ukraina. Analitikai teigia, reikia sparčiau kurti gamyklas ir išjudinti gamybą, nes Rusija, tam tikra prasme, didžiąją dalį visų investicijų skiria karo pramonėj. Putinas skaičiuoja ir jis žino, kad neturime pakankamai amunicijos ne tik Ukrainai, bet ir sau. Ir jei jis manys turintis galimybę, bandys pulti. Dėl šios priežasties auganti gamyba svarbi ne tik Ukrainai ar Bundeswehrui. Tai ir signalas Putinui, kad jis neturės galimybių prieš mus, jei užpuls. LRT televizijos turima informacija derybos su Rheinmetall dėl gamyklos statybų gali būti oficialiai baigtos per artimiausias savaitės, tačiau kol kas vyriausybė susilaiko nuo komentarų. Kaip ir patys Rheinmetall šiandien nesutikė komentuoti planų Lietuvoje. Įvairiose Lietuvos miestuose paminėta Lietuvos žydų gelbėtojų diena. Beveik 1000 pasaulio teisuoliais pripažintų žydų gelbėtojų pavardžių skaityta Vilniaus universiteto kiemelyje vykusiame renginyje. Olgos tėvai buvo pasaulio teisuoliai Kotryna ir Sergejus Minkevičiai. Šiaulių rajone Pavenčiuose nacistinės Vokietijos okupacijos metais slėpė 8-metę mergaitę. Slėpėm ją, kada ateidavo kas nors, jis pasislėpdavo spintoje arba po lovą. Žodžiu, ir beveik metus laiko jinai pragyveno tik tai namuose. Ir kada jau frontas traukėsi 44 metais, mes kartu pasitraukėm į kaimą. Po kurio laiko mergaitė ėmė globoti bendra pavardės gydytojas Goldbergas, su kuriuo žydaitė po karo pasitraukė į Italiją, vėliau į Izraelį. Tai tik viena iš daugelio istorijų, kai nepaisant didelės grėsmės savo ir artimųjų gyvybėms, dalis lietuvių gelbėjo pasmerktuosius mirti. Jeigu ne šiandien minimi šitą gelbėtojų, tai aš ir nestovėčiau, nes mano senelį ir mano tėvą gelbėjo Kaune, pabėgus iš geto. Vienas iš jų sąraše esančių minimų Antanas Andraitis, pripažintas pasaulio teisuoliu. Marija Adomavičienė, Kaunas. Istorikai spėja, kad nacių okupacijos metais Lietuvoje buvo gelbėjama ir slepiama iki 4000 žydų. Dalyvavo maždaug 25000 gelbėtojų. Pasaulio teisuolių sąraše užfiksuota tik maždaug 1000 pavardžių. Šiandien, kai kalbame apie žydų gelbėtojus, turime tų tokių potencialių gelbėtojų ar galbūt buvusių gelbėtojų, kurių vardų mes taip ir nesužinosim, yra tai, jog dalis gelbėtojų, jie nesugebėjo, bet jiems nepavyko išgelbėti žydų, kuriuos saugojo. Elena Beinaravičiūtė. Asmenys, kurie gelbėjo žydus, Lietuva apdovanoja žūvančiųjų gelbėjimo kryžiumi. 1953 metais Izraelio Knesetas priėmė įstatymą, kuriuo įsteigtas Yad Vashem muziejus. Viena iš jo funkcijų – įsiaiškinti asmenis, kurie nesavanaudiškomis paskatomis gelbėjo žydus per holokaustą ir suteikti jiems pasaulio tautų teisuolio vardą. Lietuva turi labai sunkią holokausto praeitį, tačiau mums labai svarbu žinoti tas istorijas, tos vardų žmonių, kurie kažkurio prasme išgelbėjo mūsų visų sąžinę.
Kovo 15-oji, kaip Lietuvos žydų gelbėtojų diena, pasirinkta prisimenant Vilniaus geto žydų gelbėtoją Oną Šimaitę. 1966 metų kovo 15 dieną ji tapo pirmąja Lietuve, kuriai suteiktas pasaulio tautų teisuolės vardas. Volodymyras Zelenskis pagrasino atkeršyti už Rusijos smūgio Odesai, per kurį žuvo mažiausiai 20 žmonių, o Vladimiras Putinas sužneva prieš civilius nukreiptas Ukrainos atakas balsavimo dieną. Visoje Rusijoje prasidėjo 3 dienų balsavimas, po kurio Putinas bus paskelbtas laimėjęs dar vieną kadenciją ir pranoks Stalino valdymą. Europos Sąjunga jau pašiepiamai pasveikino jį su triuškinama pergale. Į poilsio namus ir į gyvenamosius namus 2 Rusijos raketų Iskander smūgis, skaudžiausia per kelias savaitės ataka. Antras, galingesnis smūgis pražudė atskubėjusius medikus ir gelbėtojus. Iš okupuoto Krymo raketos skrenda vos kelias minutes, per trumpį, kad žmonės sureaguotų į oro pavojų. Niekingas bailumo aktas, sako Ukrainos prezidentas. Mūsų gynybos pajėgos būtinai padarys viską, kad Rusijos žudikai pajustų mūsų teisingą atsaką. Keršyti Ukrainai žada Rusijos vadovas už tai, ką vadina civilių aukomis per smūgius pasienio regionams. Kai jo pradėtas karas iš daugeliai tolimos specialiosios karinės operacijos atėjo į šalies vidų, kai dronai sprogdina naftos įmonės įrengiami sausumos antpoliai Rusijoje, Vladimiras Putinas aiškina, kad priešo atakos neliks nenubaustos. Ką jie sumanė įbauginti? Rusijos liaudį, daugiatautę Rusijos liaudį, to nebuvo ir esu tikras niekada nebus. Jam šiandien diena būtina pratesti 24 metų valdymą dar 6, kad nusileistų tik Jekaterinai didžiai iš 18 amžiaus, o po to pagal pasikeistą konstituciją galės valdyti dar ir 7 kadenciją. Balsavimo šį kartą ir elektroninis, taip iš vis niekas nesuskaičiuos nei kas balsavo, nei už ką. Visas reikalas yra farsas nuo viršaus iki apačios, tai nerinkimai, tai ištisa melagiena. Didžiausias režimo priešininkas vakaruose sako, kad Putinas valdys, kol mirs arba bus nuverstas. Europos vadovų tarybos pirmininkas atvirai šaiposi, sveikina su triuškinama pergale tik pradėtame balsavime. Ir niūriai priduria, jokios opozicijos, jokio pasirinkimo. Įsibaršiusi opozicija dar bandė arba kovoti gražiuoju, kėlė savo kandidatūras, arba krėtė smulkę šunybės. Vienon balsavietin įmetė padegomojo mišinio, kitą balsadėžę apipylė dažais. Prezidentas Putinas Rusijoje valdžia turi dešimtmečius ir niekas nesitikė, kad Rusijos rinkimai šią savaitę atneš kokių nors pokyčių Kremliuje. Ir žinoma, Rusijos bandymai organizuoti bet kurią rinkimų dalį okupuotose Ukrainos regionuose yra visiškai neteisėti, pažeidžia tarptautinę teisę. Bet pokyčių gali būti dabar, kai jau net ir formalumai nebegrės, kai nebebus svarbus net joks pasipiktinimas dėl puldinėjimo pasienio, Putinas galės kariauti taip, kaip nori. Ir į karo mėsmalę mesti tiek, kiek nori. Nuo toliau eteryje dienos tema apie krašto apsaugos ministro atsistatydinimą. Labas vakaras, grįžtam prie svarbiausios šios dienos naujienos. Vyriausybė šį vakarą patvirtino, kad premjerė gavo krašto apsaugos ministro atsistatydinimo prašymą. Rytoj ryte 10 numatytas Arvydo Anušausko ir prezidento Gitano Nausėdo susitikimas. Situaciją plačiau aptarsime ir su valdančiais, ir su opozicija. Pirmi mūsų vakaro svečiai Paulius Saudargas, konservatorius Seimo vicepirmininkas, ir Eugenijus Gentvilas, liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas. Labas vakaras. Sveiki. Labas vakaras. Pone Saudargai, gal pradėkim nuo jūsų, nes krašto apsaugos ministro atsistatydinimo priežastis iki šiol nėra žinoma, gal paaiškės rytoj po jo susitikimo su prezidentu. Kiek galima suprasti, sprendimas buvo priimtas šį vakarą. Kokia tokio sprendimo priežastis? Ką jūs žinot apie ją? Na, kaip ir teigė gerbiama premjerė Ingrida Šimonytė, kad plačiau galbūt pakomentuos pirmadienį. Kiek aš galiu suprasti tik iš bendro fono ir bendro konteksto. Nežinau tikrai, kokios čia paskutinių dienų priežastis, jos čia spaudoja įvairiai spekuliuojamos, tačiau bendrai, kodėl Ingrida Šimonytė galėtų tenkinti tą atsistatydinimą, tai galėtų būti tokios, kad vis tik tai yra situacija tokia geopolitinė, įtempta,
kad reikia dinamikos, reikia tempo turbūt didesnio šioje srityje, kuri Lietuvai yra aktualiausia pastaruoju metu, tai yra krašto apsaugos ministerija. Tai galbūt aš taip galėčiau spėti, kad taip su visa pagarba ministrui, kuris tikrai dirbo atsakingai, darbščiai, tikrai jo vadovavimo metu padaryta daug labai svarbių darbų gynybos srityje. Tačiau aš taip galiu manyti, kad vyriausybėje gali būti tokia nuomonė, kad galėtų būti ir didesnis tempas. Bandėm šį vakarą susisiekti su Laurynu Kasčiūnu, kuris minimas kaip Arvydo Anušausko įpėdinis. Jūs galėtumėt patvirtinti pasitraukus Anušausku, jo vietą ateitų Kasčiūnas? Na, aš negaliu nieko patvirtinti, kol tai nėra faktas ir kol to neiškomunikavo ir gerbiama premjerė ir nepatvirtins prezidentas šalies, tai matyt patvirtinti čia būtų neįmanoma to. Tačiau aš manyčiau, kad tai būtų logiškas veiksmas. Tikrai Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, kuris labai aktyviai dirba gynybos ir saugumo srityje, domisi nuo pat pirmų dienų, dirba ir manyčiau, kad tai būtų logiškiausias ėjimas, logiškiausias sprendimas, ypač suprantant gana įtemptą ir sudėtingą situaciją, kad reikalingas labai didelių apsisukimų žmogus, pareigūnas šiai vietoj, tai aš manyčiau, kad Laurynas Kasčiūnas puikiai tiktų. Taip, ponia Gentvilai, pastaruoju metu viešoje erdvėje ne kartą mes matėm įtampą tarp Anušausko, Landsbergio, Šimonytės, apsižodžiavimus viešus, neviešus. Ar ministras jūsų galva tiesiog galėjo net laikyti įtampos ir priimti sprendimą traukti šį vakarą? Pone Gentvilai, girdėjot klausimą dėl ministro, ar jis galėjo tiesiog net laikyti įtampos jūsų galvą? Ryšio problemos su ponu Gentvilu, netrukus tikriausiai, ko gero, mes dar pabandysim jį atstatyti. Pone Saudargai, koalicijos partneriai, laisviečiai, šią situaciją pakomentavo labai paprastai, pacituosiu Vytautą Mitalą Facebook'e, jis rašo, pasakysiu tiesiai, Lietuvos saugumas tapo santykių aiškinimosi aikštele. Jūsų galva, kuo tai grėsia? Tai nieko čia tas labai negrėsia. Mes matom, kad ne tik, kad Lietuvos situacijai, bet tai kariaujančios valstybės, Ukrainos situacijai lygiai taip pat buvo priimti sprendimai, jeigu prezidentas šiuo atveju Volodymyras Zelenskis mato poreikį, tai buvo ne tik krašto apsaugos ministras, ne taip senai pakeistas, bet net ir kariuomenės vadas. Jeigu yra poreikis, jeigu yra iškeltų tikslų reikalaujantį būtent tokia personalija, tai tie sprendimai daromi. Tai čia kaip tik galbūt išeis strateginiai perspektyvai dar ir geriau. Na, ačiū už atsakymus. Paulius Saudargas, konservatorius, Seimo vicepirmininkas. Prie mūsų jungiasi Dovilė Šakalienė, socialdemokratų vicepirmininkė, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narė. Labas vakaras. Sveiki. Ponė Šakalienė, jūsų galva, ką reikštų visai krašto apsaugos sistemai, jeigu ministras tikrai atsistatydintų? Na, tikrai labai norėtųsi suvokimo, ką reiškia sudėtinga geopolitinė situacija. Ir tai reiškia, kad ne pusę metų iki rinkimų, ne caro pseudo rinkimų savaitgalį ir ne tuo metu, kai šalia mūsų vyksta karas, yra daromi tokie pakeitimai. Ne visai sutikčiau su visa pagarba su Seimo vicepirmininko vertinimu. Ukrainoje ir Lietuvoje situacija vis tik yra šiek tiek skirtinga. Ir po dviejų praktiškai metų karo, kai yra daromi tam tikri sprendimai, suvokiant, kad tai yra ilgalaikis toks, na, maratonas šitas karas, yra viena. Mes dabar esame tokioje situacijoje, kai ruošiamės rinkimams ir per pusę metų naujam ministrui įsivažiuoti ir dirbti, net ir esant toje pačioje srityje, pavyzdžiui, kaip NSGK pirmininkui yra sudėtinga. Ministerija nėra kažkokia priekaba, kurią gali prikabinti prie naujo vežimaičio ir jinai sėkmingai kartu su kariuomene važiuos. Vis dėlto tikrai man kelia nerimą, kuomet valdančiosios daugumos pagrindinės partijos tarpusavio santykio aiškinimas jis iš esmės tampa, na, grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai nėra gera praktika. Juo labiau tikrai valstybė, na, yra tokia jautrioje situacijoje, žmonės yra susirūpinę ir negali premjerė pasakyti, pačilinkite savaitgalį, aš jums po dviejų dienų ką nors paaiškinsiu. Tai nėra gera praktika, vis dėlto premjero truputį kitokios pareigos. Taip, prie mūsų vėl prisijungia Eugenijus Gentvilas. Pone Gentvilai, girdit mus dabar?
Taip, girdžiu. Girdėjot ir ponia Šakalienė, kuri kalba, kad toks elgesys valdančiosios daugumos yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir apskritai premjerė sakė, kad situaciją komentuos tik tai pirmadienį, nors patvirtino, kad gavo jau šiandien ministro atsistatydinimo pareiškimą. Kaip jūs galvojat, kaip visuomenė reaguos į tokias kalbas, į tokias pertraukas, komentavimus po dienos, po kitos? Atsiprašau, jūs pasakėte, čia valdančiosios daugumos niekas nesupranta, prie ko čia valdančioji dauguma, štai sėdžiu su jumis ir kalbu. Mano manimu, turėtų būti studijoje premjerė ir turėtų paaiškinti. Dabar net Saudargas iš premjerės ir Anušausko partijos samprotauja, kas čia galėjo nutikti. Tai patikėkite, ir aš nežinau, ir jūs nežinote, ir Lietuvos žmonės nežino. Tai aš sutinku su kolegė Dovilė, lauksime iki pirmadienio, nežinau, ar ką nors aiškiai sužinosime, per tą laiką prileisime daug gandų, burbulų, paskalų ir taip toliau. Tai komunikacija jau ne tai, kad užstrigusi, bet sužlugusi. Esu jau prieš gerą savaitę kalbėjęs, kad prasideda tam tikri žlugimo požymiai kai kuriuose sferose. Ir štai sutinku, kad galvojimo, nebent čia kažkas tokio atsitiko. Bet galvojimo apie valstybę aš negirdžiu ir nematau. Jeigu galvojame apie valstybę, turi būti viskas paaiškinta. Jeigu toks atsistatydinimas Anušausko neišvengiamas, galbūt jis neišvengiamas, nebespėliosiu, turi būti aiškiai pasakyta. Šito pritrūko ir mums kaip valdančiai koalicijai, kurią jūs čia paminėjote, lieka imtis atsakomybės, kantrybės ir dirbti toliau, nepaisant tų visų dalykų, kuriuos aš beje irgi skeptiškai vertinu. Ponia Šakalienė, premjerė sako, kad komentuos pirmadienį, ministras irgi plačiau nekomentuoja, mes net nežinom priežasties, kodėl jisai traukiasi, rytoj galbūt sužinosim. Kaip visuomeniai reaguoti į tokią situaciją? Na, galbūt visuomeniai belieka parodyti didesnę brandą, negu tam tikrai konservatorių partijos lyderiai parodė. Čia mes turėjom, aišku, porą jau tokių įdomių situacijų su pažadais atsistatydinti, paskui jų pakeitimais, tai nežinau, belieka pajokauti, gal čia kaip tik šį kartą reikėtų, na, vis tik tai irgi grįžti prie pradinės situacijos. Tai nereiškia, kad mes manome, kad yra idealūs šios vyriausybės ministrai, tikrai taip nėra. Bet ne, šešiem mėnesiam likus iki rinkimų ir nesant tokiai situacijai, reikia tokius eksperimentus daryti. Jeigu yra matomos problemos, tai jos buvo matomos ir prieš pusę metų, ir prieš metus. Kitas dalykas, jeigu yra kažkokie tai labai rimti na, geopolitiniai pasikeitimai, negalima visuomeniai sakyti, kad turime laukti visą savaitgalį, nes vargu ar visuomenė šitoje vietoje gali jaustis ramiai. Kita vertus, na, pažinodama nemažai metų premjerę, manyčiau, kad nežaistų tokių žaidimų, jeigu būtų kažkokios tai na, naujos, sukrečiančios, pavojingos aplinkybės, tai galiu tik tai paraginti visuomenę, kad na, matyt, su konservatoriais išmoksime labai daug kantrybės, nepanikuoti, sulaukti. Aš manau, mūsų prezidentas galbūt rytoj atsakingai vis tik tai daugiau informacijos galės suteikti, nes susitikimas rytoj turėtų įvykti. Taip, 10 ryte seksim informuosim. Lukas Savickas, Seimo demokratų frakcijos vardan Lietuvos narys, dienos temos eteryje. Pone Savickai, kaip jūs matot situaciją? Galbūt išties per tas dvi savaitgalio dienas aistros nurims, įvyks pokalbį su prezidentu ir krašto apsaugos ministras neatsistatydins? Na, šiuo atveju aš esu linkęs vertinti situaciją šiek tiek rimčiau. Tuo labiau, kad mes kalbam apie ministrą, mano akimis, kur tikrai reikėtų nebevinioti žodžių ir pasakyti taip, kaip yra. Apie ministrą, kuris jau anksčiau turėjo atsistatydinti, tačiau premjerė Ingrida Šimonytė laikėsi įsikibus kaip ir daugelio kitų savo ministrų, nepagelbėjo nei tai, kad buvo tyriama ar buvo, ar nebuvo atskleista valstybės paslaptis, nepadėjo ir tai, kad kreipiasi kariuomenės kūrėjai, savanoriai, ekspertai su atvirais laiškais ir daugelis kitų aspektų, tačiau vis tiek buvo laikomasi šio ministro. Tačiau kas įvyko tokio reikšmingo pastaruoju metu, kad reikėtų tokių sudėtingų laikotarpių priimti tokį prastai iškomunikuotą sprendimą kelinti tiek daug abejonės, na, turi būti atsakyta mano supratimu nedelsint, nes šiuo momentu mes matome, kad iš esmės buvo na, mano akimis, įteiktas, užtaisytas propagandos ginklas mūsų tikrai nedraugams iš rytų ir tikrai aš esu įsitikinęs, kad tuo bus pasinaudota. Dėl to tiesiog atsakinga būtų kuo greičiau pasakyti visus faktus ir aplinkybės, kurios lėmė tokį reikšmingą pokytį
šiuo atveju premjerės laikysenoje vyriausybei. Na, kol kas mes šiam vakarui atsakymų neturim nei iš vyriausybės, nei iš krašto apsaugos ministro, nei iš prezidentūros. Galbūt rytoj ryte 10 įvykus Arvydo Anušausko ir Gitano Nausėdos susitikimui žinosime daugiau atsakymų, bent jau priežastį, kodėl buvo priimtas sprendimas traukti. Ačiū šio vakaro dienos temos svečiams. Lukas Savickas, Seimo demokratų frakcija vardan Lietuvos, Dovilė Šakalienė, socialdemokratų vicepirmininkė, prieš tai Paulius Saudargas, Seimo vicepirmininkas Eugenijus Gentvilas, liberalų sąjūdžio frakcijos Seime seniūnas. O šiandienos temos svečias turėjo būti tik tai vienas. Prezidentas Gitanas Nausėda su šalies vadovu kalbėjomis dar tuo metu, kai nebuvo žinomas Arvydo Anušausko sprendimas trauktis iš pareigų. Prezidento atsakymai dienos temai. Gero vakaro. Sveiki, dienos tema ir šį vakarą svečias prezidentas Gitanas Nausėda. Labas vakaras, prezidentas. Labas vakaras. Nuo šiandienos mes galim Vilniuje atsisveikinti su Ukrainoje žuvusių Lietuvos savanorių. Rytoj Tado Tumo laidotuvės ir lietuviai jau yra kare Ukrainoje. Ir kas turi atsitikti, kad NATO kariai būtų kare Ukrainoje? Kas turi atsitikti, kad mes pakeistumėm savo šią poziciją? Na, pirmiausia, noriu pasinaudodamas proką dar kartą išreikšti savo pagarbą žuvusiam laisvės kariui. Tai buvo jo drąsus pasirinkimas, nes žmonės dalyvaujantis kare tikrai žino, kad gali tekti atiduoti ir pačią didžiausią auką. Taip ir atsitiko, išreiškia užuojoto jo artimiesiems. Valstybė be jokios abejonės nepamirš šitos aukos. Na, o kalbant plačiau, iš tikrųjų šiandien mes dar neturime sutarimo šio klausimu, kaip turėtų atrodyti mūsų didesnis įsitraukimas, NATO valstybių įsitraukimas į karą Ukrainoje. To, ką mes darome dabar, nepakanka. Ukraina prarado iniciatyvą, Rusija naudojasi tuo, kad kai kurios karinės įrangos tiekimas stringa arba yra pernelyg lėtas. Ir šito mes negalime leisti. Štai kodėl prezidentas Makronas ėmėsi taip reikalingos lyderystės pastaruoju metu, kalbėdamas ir apie kitus būdus, kaip galima būtų įsitraukti, tačiau įsitraukimas į operacijas kovos lauke nebuvo. Tarp tų minėtų alternatyvų buvo kalbama apie pirmiausia karinę misiją padedant apmokyti Ukrainos karius jų teritorijoje. Yra ir kitų, na, čia tiesiog daug tos pačios spalvos atspalvių yra. Yra ir tam tikras karinės technikos remonto ir palaikymo darbai gali būti atliekami Ukrainos teritorijoje. Šiuo metu tai galbūt daugiau būtų psichologinio pobūdžio ženklas, parodantis, kad mes kartu su jumis, bet jis taip pat yra svarbus. Tik tai esu įsitikinęs, turime priimti sprendimą vieningai. Jeigu pradėsime dirbti grupėmis, tikrai tai neduos tokio rezultato. Jeigu siūstumėm karius, tai turėtų siūsti visą NATO, o ne valstybės atskirai. Aš manau, pirmiausia, jeigu jau apsitarėme ir prieiname išvados, kad karinių misijų buvimas Ukrainos teritorijoje, ne kovos lauke, yra galimas, turime tai daryti kartu. Nes net ir nebuvimas kartu siūstų tam tikrą signalą kitai pusėje ir tą pusę darytų savo išvadas. Ir be abejo, turbūt tuo tik tai apsidžiaugtų. Todėl geriau, tiesą sakant, mažiau dabar viešoje erdvėje apie tai kalbėti, geriau susitarti ir tada daryti. Ukrainoje tarptautinių karo rėmėjų sąrašą įtrauktos Vičiūnų įmonės Rusijoje. Vičiūnai Rus savininkai, vadovai, lietuviai susitikimuose Maskvoje su Kubos ministru atstovavo Rusijai. Vičiūnai jau daugiau nei 2 metus žada palikti Rusiją, bet kol kas jie to nepadaro ir mes apsiribojam Lietuvoje tik tai vertinimai šitos situacijos. Kokių priemonių turi imtis Lietuvos valdžia prie šalies verslą, kuris remia Rusiją? Na, šalies verslas iš tikrųjų turi pirmiausia pats labai gerai suvokti, kokią didžiulę reputacinę ir politinę žalą jis daro, nepasitraukdamas iš Rusijos. Ir, man atrodo, politiniai vertinimai buvo duoti ne kartą. Verslas randa argumentų, šiuo atveju Vičiūnai randa argumentų, kad jie tiesiog negali tinkamai pasitraukti, nes tai reikštų labai didelius nuostolius, nes kita pusė naudojasi tokia jų pažeidžiama situacija. Bet aš galvoju, kad jie pirmiausia turi suprasti, kad kuo ilgiau jie ten bus, tuo didesnės nuostolis bus ne tik tai pačiai šaliai, bet ir jiems patiems. Ir labai norėčiau tikėtis, kad vis dėlto greitų laikų tie sprendimai bus padaryti. Kokie sprendimai turėtų būti? Pasitraukti iš Rusijos rinkos.
Jeigu nebus pasitraukta ir toliau? Na, pirmiausia, nenorėčiau kalbėti tariamąją nuosaką. Kiek aš žinau, ten procesai vyksta, bet dar kartą kartoju, kita pusė taip pat žino, kad šita pusė turi problemą ir norėtų pasitraukti, bet naudojasi situaciją savo naudai. Ar nemano tada, kad vienas Vičiūnų savininkų, Kauno meras, su kuriuo jums ir pačiam tenka dalyvauti viešuose renginiuose, yra dėl to pažeidžiamas? Aš manau, kad taip, bet Kauno meras yra išrinktas Kauno žmonių ir jį ne kažkokia partija pastatė, jis yra išrinktas Kauno žmonių, reiškia, jis yra Kauno meras su visom iš to išplaukiančiam pasekmėm. Bet jis yra pažeidžiamas dėl to, kad... Aš manau, kad jis yra pažeidžiamas pirmiausia tuo, kad jis turi kiekvieną dieną aiškintis žmonėm, kurie kelia klausimus, teisėtus, pagrįstus klausimus. Ir į tuos klausimus neranda atsakymo, nes iš esmės šiuo metu ir sunku atsakyti juos. Rusijos disidento Leonido Volkovo užpuolimas yra pirmas politinio terorizmo atvejis Lietuvoje ir saugumo vadovas sako, kad užpuolimą tikėtiną organizavo Rusijos specialios tarnybos per čia užverbuotą asmenį. Po Volkovo užpuolimo jūs pats pareiškėte, kad Putino čia niekas nebijo. Šis užpuolimas gali būti tikrai ne pirmas ir ko gero tai ne pabaiga, ar mūsų tarnybos yra pasiruošusios šiam scenarijui. Iš tikrųjų, mūsų tarnybos jau senokai, valstybės saugumo departamentas jau senokai atkreipė dėmesį į tai, kad mūsų opozicijos veikėjai, Rusijos opozicijos veikėjai esantys čia Lietuvoje yra savotiški taikiniai. Ir pastaruoju metu tikrai esama informacijos, kad panašaus pobūdžio incidentai yra tiesiog sąmoningai organizuojami ne Lietuvos Respublikoje. Ir prisiminkime situaciją su paminklų išniekinimu, vėliavos išniekinimu. Tai yra visas kompleksas incidentų, kuris rodo, kad tai yra sąmoninga, kryptinga ir planuojama akcija. Todėl be abejo tarnybos turi būti padidito bundrumo režime. Ir labai svarbu, kad tie asmenys, kurie yra potencialūs taikiniai žvelgiant į ateitį, kad jie bendradarbiautų. Ir kad jie suprastų, kad grėsmės yra realios, nes tik tai nuo jų pasirengimo bendradarbiauti priklauso jų apsaugos efektyvumas. To norėtųsi jiems palinkėti. Seimo užsienio reikalų komitetas šią savaitę pritarė siūlymui atšaukti Eitvydą Bajarūną iš ambasadorių Jungtinėje karalystėje. Ar pasirašysi dėl to dekretą? Mes sutarėme su užsienio reikalų ministru dėl daugelio tiek atšaukimo, žmonių, kuriems jau pasibaigė įgaliojimo metas, laikotarpis, dėl pono Bajarūno taip pat ir taip pat sutarėme dėl kandidatų, kurie užims ambasadorių postus ateityje. Tai yra daug žmonių. Ar galėtų ambasadorius Bajarūnas dirbti jūsų komandoje? Aš apie tai tikrai negalvoju. Jūsų klausimas mane užklupo netikėtai. Šiuo metu mes neturime jokių planų susijusių su ponu Bajarūnu. Ir apskritai pavardžių visame šitame procese nenorėčiau komentuoti dabar, kadangi tai prieštarauja bet kokiai diplomatinės procedūros vykdymo etikai. Varšuvoje ambasadoriaus nėra nuo vasaros pabaigos ir visas Lietuvos diplomatinis korpusas nedirba pilnu pajėgumu. Jeigu skaičiuosim Britaniją, tai nėra 14 ambasadorių ir ambasadorių skirimai strigo būtent dėl prezidentūros ir užsienio reikalų ministerijos nesutarimų, bet dabar, kaip ir jūs sakot, ir matom iš veiksmų, kad reikalai yra išties pajudėję ir laukiam sprendimų. Kas nusileido, ministras ar jūs? Čia neteisingai keliate klausimą. Iš tikrųjų, visi mes puikiai suvokiame tiek aš, tiek ministras, kad ambasadorių skirimo procedūra, jeigu jis stringa dėl vienokio ir kitokio priežasčių, nėra naudinga Lietuvai, todėl mūsų motyvas, pagrindinis motyvas buvo greičiau išspręsti tą rebusą. Bet nereikėtų suprasti, kad klausimas buvo tik tai dėl vieno asmens ir dėl to vieno asmens viskas užstrigo. Tikrai buvo ne taip, tiesiog buvo bene 15 ar 14 pavardžių ir norėjosi tuos mūsų pakankamai, vis dėlto ribotus žmonių išteklius diplomatinėje tarnyboje panaudoti pačiu labiausiai optimaliu būdu. Ir man atrodo, kad po šitų mūsų
diskusijų, kurios ne vieną valandą užėmė, mums pavyko tai padaryti. Ar Gabrielius Landsbergis gali būti Lietuvos kandidatu į eurokomisarus? Ar pritartumėt jo kandidatūrai? Vėlgi, apie tai net nebuvo jokios kalbos ir jokių įžadų. Tai priklausys nuo politinio ciklo, ne tik tai Lietuvoje, bet ir Europoje. Mes matome tam tikrus požymius, kad naujos Europos Sąjungos valdžios, jos institucijų vadovų skirimas ir tvirtinimas gali užsitęsti. Ir užsitęsti net iki paties metų galo. Ir priklausomai nuo scenarijaus gali susiklostyti visiškai skirtingą politinę situaciją dėl komisaro skirimo. Konstitucinis teismas šią savaitę paskelbė, kad Stambulo konvencija neprieštarauja. Konstitucija, jei Seimas kada nors ryšis varstyti ir priimti konvenciją, jūs pasirašytumėte? Pirmiausia, pats Seimas turi apsispręsti ir labai gerai, kad Konstitucinis teismas pateikė savo verdiktą, nes man atrodo, bent jau man susidaro toks įspūdis, kad buvo tiesiog mėginama laimėti laiko. Praėjo tie keli mėnesiai, visi puikiai žinojome, koks bus Konstitucinio teismo sprendimas arba jautėme, koks jis gali būti. Taip ir atsitiko. Ir, na ką, mes dabar matome, kad Seimas išėmė iš pavasario dienotvarkės konvencijos tvirtinimą. Tai žinote, man čia kai kas siūlo ir atsimti Stambulo konvenciją, aš tikrai neketinu to daryti, nes tai laužytų visas politinio proceso taisyklės. Ir turbūt, na, prezidentas nėra tas asmo, kuris turi rūpintis komfortiškos situacijos Seimui sudarimu. Taip, tai jūs palaiko Stambulo konvenciją? Aš manau, kad šiuo metu Stambulo konvencijos tvirtinti nereikėtų, kadangi iš to kyla daug pasekmių ir aš manau, kad tai iš esmės pradėtų keisti mūsų edukacijos, švietimo sistemą ir moterų diskriminacija ta nebūtų pagrindinė tema. Tvirtinti nereikėtų, tai jeigu Seimas kada nors ryšis ir... Tai aš manau, kad tiesiog Seimas turi atrasti savyje drąsos, nes Seimas, jeigu priimtų neigiamą sprendimą ir Stambulo konvencijos nepatvirtintų, tai nebūtų nekonstitucinis sprendimas. Seimas gali tiek patvirtinti, tiek nepatvirtinti. Konstitucinio teismo išvada nereiškia, kad Stambulo konvencija privalo būti patvirtinta Seime. Tai jeigu patvirtintų, jūs pasirašytumėt? Tai jeigu aš teisingai suprantu, tai praktiškai prezidento parašo čia neįstatymas. Jo ir nebereikia. Dar rinkimai ant nosies ir kai nuo gruodžio vidurio jūs paskelbėte, kad sieksite perrinkimo, iškart padažnėjo jūsų vizitai į miestus ir miestelius. Pernai tokiu metu, gruodis, sausis, vasaris, jūs vieną, du kartus per mėnesį nuvykdavote į kokį miestelį ar tiesiog į rajoną. Dabar per porą mėnesių aplankėte 12 miestų ir miestelių. Kiti kandidatai kritikuoja, kad jūs taip tiesiog naudojate savo tarnybinę padėtimį. Man tikrai keista, kad jūs matote geroką padažnėjimą, nes iš tikrųjų mano vizitai Lietuvoje buvo pakankamai dažni ir praeityje. Aš tikrai dabar nesimsiu vertinti, ar šiek tiek padažnėjo ar ne. Jų turinys yra lygiai toks pat, koks buvo ir tais ankstesniais metais. Susitikimas su vietos valdžia, administracija, aplankimas tam tikrų kultūrinių, istorinių vietų. Taip pat apsilankimas mokykloje ir pilietinės pamokos vedimas, nes tai mano įsitikinimu taip pat yra labai svarbu. Na ir susitikimas su bendruomene tai taip pat nėra kažkas iš piršto išlaužta ir tai, ką aš darau dabar. Tai, ką dariau anksčiau, nes visada sakiau, kad noriu būti žmogus, kuris mato visus regionus, kuris ne tik tai mato Vilnių. Ir tai dariau nuo pat 2019 metų pradžios ir jeigu likimas lems, kad būsiu išrinktas antrai kadencijai, lygiai tą patį darysiu dar 5 metus. Ačiū už atsakymus dienos temos svečią šį vakarą, prezidentas Gitanas Nausėda. Dėkui. Ačiū Jums. Toliau tiesiog į darbą tęsia Panorama. Likit su LRT. Po 3 metų pertraukos moksleiviai ir suaugusiai rašė nacionalinį diktantą. 14 kartą surengtame konkurse dalyvavo ir turintieji regos negalią. Šventasis Jurgis. Nacionalinis diktantas, tačiau kitoks nei įprasta. Trapus,
smeigia juoda sparnuota. Audio sensorinėje bibliotekoje regos negalę turintys žmonės lietuvių kalbos žinias tikrina naudodami brailio mašinėlę arba kompiuterius, kuriuose įdiegta speciali programinė įranga. O nemenčinėje? Klaidų turbūt visada pasitaiko, bet stengiausi ir svarbiausia mašinėlė rašant buvo spėti pasikeisti popieriaus lapą, kai jau artėjame į pabaigą. Šiemet kaip tik pasirodė labai iš gramatikos pusės gana lengva, aš net tikėjausi, kad bus sunkiau, o sunkesnis vietas tai turbūt skyryboj buvo. Kartu ir vienas dalyvis rašantis ranka, vyras sako, tai jo pirmas diktantas. Šiaip tai įdomu ir kiek save žinau iš mokyklos, tai aš buvau lietuvių kalbų, aš kaip ir pirmūnas, klaidų nedarydavau. Niekur, nu nebent kablelio, kur nepadėdavo ar dar kažką, šiaip prašiau viską gerai. Bet dabar laiko tiek praėjo, aš jau viską pamiršau. Diktantas brailio raštu organizuojamas jau ne vienerius metus. Šiemet bibliotekoje žinias tikrinosi 10 žmonių. Jeigu organizuojamas konkursas ir skelbiamas nacionalinis diktantas, tai jį turi rašyti visi. Taip, kaip jie gali, kaip jie, tokiom priemonėm, kaip jie gali naudotis. Pasak įstaigos darbuotojų, rašant brailio mašinėlę ar kompiuteriu, sudėtingiau suspėti. Tie, kurie jau išmokė rašyti, naudotis kompiuteriu, jie greičiau rašo. O tie, kas rašė brailio mašinėlę, tai tiesiog ne viską suspėjo parašyti. Užtat mes pasidarom įrašą ir dabar savo žmonėm paleisim dar kartą pastikrinti. Nacionalinis diktantas grįžo po 3 metų pertraukos, konkursas nerengtas per pandemiją. Kad jau reikia daryti diktantą, aš supratau pavasarį praėjusį, kai aš gavau Lietuvos rašytojų sąjungos laišką, kuriame man sakė, kur mums kreiptis, kam rašyti, prieš ką protestuoti, kad vėl įvyktų diktantas. Pasak organizatorių, diktantą mokiniai ir suaugusieji rašė ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Šiemet tekstą kūrė rašytoja Agnė Žagrakalytė. Nacionalinio diktanto šis tekstas yra apie mūsų siaurėjantį žodyną. Ir Agnė Žagrakalytė labai žaismingai, labai gražia lietuvių kalba pasakoja apie tai, kaip vyksta žodinė slibino ir drakono dvikova. Stovė ant žalio slibino. 100 raštingiausių bus pakviesti į finalą, kuris vyks gegužę LRT studijoje. Organizatorių teigimu, kasmet diktantą rašo beveik 30 tūkstančių žmonių. O rytoj po beveik 3 metus trukusios rekonstrukcijos duris atveria buvę Vilniaus kongresų rūmai naujų pavadinimų LVSO koncertų salė. Pirmasis kūrinys, skambėsiantis simfoniniai muzikai pritaikytoje salėje, Gustavo Malerio 8 simfonija. Rekonstruota Vilniaus kongresų rūmų salė nuo šiol vadinsis LVSO Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro koncertų sale. Per rekonstrukciją pakeistas salės išplanavimas, pakeltos lubos, padaugėjo sėdimų vietų, įrengtos vėdinimo ir apšvietimo sistemos, infrastruktūra žmonėms su negale. Svarbiausias pokytis – salės akustika. Kaip be būtų keista, bet pavyzdžiui, įgarsintai muzikai reikia kuo mažesnio įdėjimo. Ir jeigu jūs nuėnat į kino teatrą, ten yra sausa, labai sausa viskas. O koncertinėje salėje kaip tik yra, vat, mes girdim garsą, mes girdim akordus ir tai skamba. Ir koncertinėse salėse yra ne mažiau 2 sekundžių įdėjimas. Pirmasis šioje rekonstruotoje salėje nuskambėsiantis kūrinys – tai austrų kompozitoriaus Gustavo Malerio 8 simfonija. Ji vadinama vienu didingiausių simfoninių kūrinių pasaulyje. Yra tokių kūrinių kaip 9 Beethoveno simfonija, yra kaip Bacho hamolinės mišios ir Verdi Requiem arba Verdi Otelas arba, nežinau, Wagnerio Nibelungų žiedas, tai Malerio 8 simfonija viena iš tų aukščiausių muzikinių pasiekimų. Scenoje kūrinį atliks Valstybinis simfoninis orkestras ir 3 chorai – Nacionalinio operos ir baleto teatro, Kauno valstybinis berniukų ir jaunuolių choras Ažuoliukas bei 8 solistai. Tai
simfonija, bet jinai labai panaši į oratoriją ir labai panaši į operą. Tačiau toksai simfoninis oratorinis žanras, kuris apima viską. Ta prasme, jis ir stengiasi savo, jis pats sakė, kad jis savo simfoniją jis nori sukurti pasaulį. Ta prasme, kad kiekviena jo simfonija tai ne taip, kad romanas, bet tai yra ištisas pasaulis. Pirmasis koncertas nuskambės šeštadienio ir sekmadienio vakarą. Kol kas baigta tik LVSO koncertų salės rekonstrukcija. Pastatas dabar bus tvarkomas iš išorės. Rekonstrukcijos darbus planuojama baigti iki kitų metų rudens. Toliau Dovilė Šeduikytė su sporto naujienomis, o portale LRT LT diskusija apie žydų gelbėtojus. Malonaus vakaro. Labas vakaras.